Tai va, mėly žiūrovai, turim tokį atvejį, kad vienas žmogelis labai prisinuomoja dalykų ir nelabai gražina laiku ir paskui nesusimoka. Sveikas. Objektyvas. Nu, jis šiek tiek matęs naudojimo žymių, bet jis veikia, jis viskas gerai su juo. Nesimato, žodžiu, nuotraukose. Oi, ne. Tvarkoti, svarbiausia. Jis pakrautas, viskas. Jo, viskas gerai, kortelė. Dabar kas iš manęs reikalinga? Pasą parodyk. Tai. 200, sakai. 200 užstatas. 200 užstatas, taip. Ir už nuomą. Ar ne taip supratai? Ne, aš pagalvojau 200 užstatas. Bet toks tada nuoma tada būtų? Tai žiūrėk, palieku 200 užstatą, o atsiskaičiuosim, tada gražinant, tai tu man gražinsi 70 eurų. Nu gerai, jo. Ir viskas. Gerai. Va taip ir gerai, tai aš tada dar patikrinu, ar čia veikia. Aš tada antradienį apie pietus maždaug patogu tau, ar ne? Jo. Mes pirmadienį vakare grįžtam. Taip. Aha. Mes pirmadienį vakare grįžtam, tai... Taip, aš čia kur... Labą dieną. Antsulės savo. Sveiki. Dokumentas jūs. Mano? Taip, jūs mano. Taip, turime atvejį Blaževičius Mažvydas. Numojasi įrangą. Manau, kad puikiai žinai, kas buvo. Ne. Turi ne vieną santykį su Antstoliais, turi ne vieną skolą, turi ne vieną atvejį, kai negražini, turi ne vieną atvejį, kai dengia atsakomybę. Tad puikiai žinai, kas atsitiko. Tai ar aš kažką padariau? Trumpai aiškiai, tie 200 nukeliaus tiem žmonėm, kuriems tu esi skoloji už visas mašinas, už visas įrangas ir kitus dalykus. Mes turime minimum 3 atvejus, kuriuos žinom vadovę kaip skolininką. Dėl tom galiu žinoti. Puikiai, tą dar žinom. Ne, tai sakykit. Aš tai galiu daug pasamdyti. Tai sakykit. Taip pat prisipažinu, paprašau. Kam tai ją namuojasi? Tu į Lombardą nešė ar kur nešė? Gal jokau jis. Tai... Tu prasme, darbo reikalau? Tam prasme, tu nedirbi šito darbo. Tavęs nėra Facebook'e, tavęs nėra internete. Tu kortelės ir medžiaga yra neįrašyta. Tu nebūk toks naivus. Kodėl naivus? Tu prasme. Nu va, tavo skaitau komentarus apie darai. Tave, tai nuostabu skaityt. Tu priimti kaip draugišką vizitą. Jo. Nes ne visi tokie draugiškai bus kaip aš. Tu prasme, tik tiek, kad anksčiau prasledai. Supras, ką darai. Toliau vietą aš prisidirbtu, aš nieko blogo nedarau. Panašu, kad arba nenori suprasti. Mes jau turbūt labai apie skirtingą, to patį dalyką skirtingai suprantam. Nu, aš tau trumpai pasakysiu. Dabar paskutinis bičas, kuris va taip pat pasakojo, jis gavo prieš, man rodos, 2 metus, 6 metus. Tai dabar jis sėdė. Tai irgi pasakojo, kad viskas gerai, aš gražinu, ko aš negražinu, kaip aš gražinu. Bet kai pasižiūri į istoriją, ten matai, kad bylų va tiek ir akivaizdu, kad jis iš to gyvena. 2018 metų pas tave yra su Antstoliais reikalai ir tu iki šiol esi neapmokėjęs. Pas tai iš sąskaitos jie negali nuskaičiuoti, kadangi tu nerodai pajamų, tavo žmona, kaip matai, irgi nelabai. Smetai informacija žinoma, tu apie ką šneki. Man tai reikia kažkiek laiko, per savaitę, kad pirmadienį kokį galėčiau sustvarkyti, aš nesuprantu, kodėl čia filmuoju ar fotografuoju. Tarp kitko, va, tai liudininkas, vienas iš žmonių, kuris kreipiasi pas mus su įrodymais apie tavo veiklą. Mhm. Tai šiek tu nesi nežinomas asmuo. Sakau, reikia man kažkur savaitgalį. Ar tu gali įsipareigoti, kad pirmadienį surinkti 200 eurų, galėsi juos atnešti į Vilnių, kiekiem rentą galėsi perduoti, aš tuos pinigus perduosim kitam iškasi skolininkui ir po truputį tu taip sudengsi skolas. Tai reikia tvarkytis. Nu, tavo žingsnį pirmadienį, tai klausys, kaip tu gyvensi vėliau. Malaja, kaip nuostabu, vasalis koks yra nuostabus. Mes selfį pasidarėm. Prašau. Ačiū. Tai pala, ne?